Atsimenat, kai žiguliau biškai buvau laidus pragrėžęs ir užsitrumpinu. Nu tai niekur žodžiu toli nepabėgam. Gražiau ir tiesiai į pliusinį laidą. Spėkit, kas buvo. Ogi graštelis liko žodžio laide užstrigęs, užsitrumpinęs, nusilydęs galas ar kažkas tokio. Ir labai fainai viskas žodžiu. Paspirgėjau, pradėjau rūkti. Nu, galvojau, kad jau viskas sudegs. Tragiško nieko čia nebus, aišku, bet galėjau būti tragiško, tai reiks čia gerai izoliuoti, hermetizuoti ir bus gerai. Ir dabar pakelsim gal mes į viršų biškį. Žodžiu. Nu, pliusinį laidą tai sutvarkėm čia, kad nebūtų bairių jokių. Ten, kur kiaurai pradurta buvo, tai uždėjau tokios kaip kaučiuko, ne kaučiuko, nu specialus dalykas, žodžiu. Kad sandaru būtų, izolkis ant viršaus ir čia pagalvėlės ten, kur kniedys padarytos. Žodžiu, nieko čia nenutiks tikrai. Pagaliau prisiruošim, bent jau man nemaloniausiam. Pagaliau prisiruošim man nemaloniausiam etapui, tai dugno lopimui. Žodžiu, padarysim čia prekinę išvaizdą, galima taip sakyt. Kad tiesiog praeitų technikinę ir, nu, aišku, čia nieks nesulūštų. Čia faktas, taip, kad nieks nesulūš ir nėra čia kažkokiais vietos, kur kažkokia konstrukcija įtakotų. Tai esmė, kad padarysim, kad tiesiog atrodytų normaliai, be jokių ten kažkokių tai stebuklų, panašiai kaip puntuką. Nors puntukas tai dar, taip sakyčiau, stebėtinai atlaikė. Ten kiek aš čia porą metų su juo draužiau ir jisai laikė puikiai. Ta prasme, tie visi lopai, kuriuos užmečiau ten belen rūdžių, tai ir laikėsi. Nu, čia gal šiek tiek geriau darysim, bet iš esmės tai panašiai, nesiversim į kažkokius tai remontus, didelius restauracijas, tikrai, tikrai. Taigi dabar apsilupinėsim šitus visus atsilupusius tokius va hermetikus, susirasim, kur čia tos skylės prasideda, kur baigėsi, išsipjausim lopuką kažkokį tai, manau, ir tada dėsim, nu, tiesiog dėsim kažką tai užpildyti. Tai vat, prasikrapštėm tuos šiaip netaip visas skylės, čia tai atsivėrė normaliai. Na žodžiu, nieko čia užmesim, bus viskas labai gražu tiesiog, profesionaliai suremontuota. Ir štai tiek dar žemelės ant žemės iškrito. Kaip donorą tai naudosim puntuko kapotą. Turėtų labai neblogai pasitarnaut. Miškai palankstytas, bet nieko, patiesinsim. Nu vat, ir uždėjom lopuką, toksai, nu čia galima sakyti, kaip lėktuvai gaminam irgi suknėdyta, viskas labai fainai, tvirtai. Šiaip tai čia aišku 100 metų, žodžiu, nu ta prasme, šitas lopas tikrai ilgiau gyvens negu mašina, manau. Nors, kas ten žino? Pagaliau prisiruošim kiam 6 techą varyt, tai lemputės dar pakeičiam čia, nes nutrupėja tas geltonumas ir baltai mirksi. Ir viskas, galėsim bandyti praeiti, tikiuosi, kad praeisi iš pirmo, nu ką žinau, šiaip tai plus minus tvarkinga čia viskas, prie tų rūdelių neturėtų kabintis. Bandinkiam 6 techą varyti, nepraėjom, žodžiu, privarė visokių prirašė nesąmonių, pasistengė labai dėdė. Ir nežinau, jaučiu nieko čia daugiau netvarkysiu, nevarysiu, biškį užknisu, neturiu aš laikų, kantrybės ir žodžiu, su tokiais dalykais žaisti. Nes šitą mašiną tikrai nėra iš tų, kur čia prasme verta tiek knistis ten dėl visokių smulkmenų. Dabar jinai atlieka puikiai funkciją, ta prasme viskas veikia, viskas dirba, sėdi, važiuoja 100 metų. Nepatiko dėdėjai keli dalykai. Ir dar vienas dalykas, ką prieš visą tai noriu pasakyti, kad dėl katalizatorių, kas šitą yra išpjauti, akivaizdžiai matosi išpjauti. Ir dėl šito praleidau, nieko nesikabinau, už tai, kad yra mašinas iki kažkelintų metų ten, kai registruota Lietuvoje, tai tada gali nebūti jų žodžių. O dabar toliau, tai ką mes čia turim. Stabdžių vamzdeliai parūdyja ten ties tom vietom, sakė, kur tvirtinasi prie dugno. Nežinau, aš kažkaip žiūrėjau ir nedažiūrėjau, ta prasme lyg tai viską aš ten žiūrėjau. Ir kad ten būtų parūdyja, tai neatsimenu. Tai arba ten minimaliai parūdyja, arba aš kažkaip nesugebėjau pamatyti, arba jis ten tą laikiklį nuėmė ir ten nežinau. Nu žodžiu, tarkim, ten reiktų pažiūrėti. Kitas dalykas, kairiai priekinė ta skarda, žodžiu, stabdžių disko apsauga. Ten nulūžo varžtukai, neina prisukti, tai zateškim prisegiau. 100 metų, ta prasme, ten kiek tokiem triperiam daręs ten gyvenime, ten nieks neatsitinka. Bet netiko, negalima, žodžiu, ten grėžk skylės tupicoj, ten kniskis 3 valandas. Nu gerai, žodžiu, tarkim. Ta prasme, nesiginčysiu,
bet realiai tai nesąmonė. Arba jeigu ją iš vis nuimi, tada nesikabina technikinį. Taip, ne, ar jinai uždėta su sateškim, ar iš vis nuimta, tai tipo, geriau iš vis nuimta. Nu, karočiu. Esmė tame, kad ir toj vietoj čia yra, bet kokiu atveju, kad ir kaip pažiūrėsi, ten 100 metų būtų laikysis tas karda. Dėl vairo. Prisikabinau dėl šito, didelis trūkumas, kad yra šitas, čia supranti, gali žiedas tavo vestuvinis užstrikt ir tada tu pasimetę, supranti, nežinosi ką daryti, šoksi iš mašinos važiuojančios ir persiversi ir mirsi, nes, nu, to prasme, tai visi reaguoja. Elektros jungtys, ten žodžiu lelele, kablio rozetė neveikia, tai čia aš grybas nepajungiau laidukų, ten vieną laiduką reik pajungti, kad maitinimas ateitų, nu, bet čia yra mažiausia problema, to labiau, kad tiesiog laiduką pajungti. Priekiniai žibintai. Sakė, kad žodžiu spindulys yra viskas kaip ir ok, tik tai, kad apačioj kažkas jam ten nepatiko, nes apačioj ten netaip gerai šviečia ar kažkas tokio ten. Nu, nežinau žodžiu. Tarkim, jam vien dėl to, kad nepatiko kažkas, tai dabar reiktų ieškot ksenono lempos originalios M6, kuri kainuoja belė kiek, ta prasme. Nu, gerai, aš jos nepirkau, nežinau kiek tiksliai, bet kai kažkada domėjausi senai dar čia, tai jos ten brangus reikalas. Ir to labiau, kai šitą spindulį turi, ten kažkas biški ten netiko jam iš vaizdo ir, nu, tarkim, žodžiu, priekiniai rūko žibintai, nu, tai čia biški paleisti reikia vienos pusės smulkmeną. Dugne dabar, žodžiu, radu ten gale, kur yra kelimo vietos, aš ten, žodžiu, irgi nesiknisau, nes, nu, tiesiog, tingėjau ten, ta prasme, žais, nes ten vėl pusė dienos reiktų ten lipdyti kažkokias nesąmonės. Tai netiko, kad radu poros skylučių. Nors ten viskas kelias ant tų slenkščių ir panašiai, nu, bet žodžiu, rado, kad kažkur dar leidžia tepalą, tai pasakė šviežiai nubėgęs, nors aš nežinau, aš ten šviežiai nubėgus jau nemačiau, net kai aš jį pasiėmiau, tai nežinau, ar jis ten prie dėžės rado, ar kuris ten rado, ar jis ten įsivaizdavo, kad rado, ir čia paskui maži trūkumai, tai skilęs stiklas priekinis, bet ten, žodžiu, kažkur, palauk, kuris jis skilės. Ai, ten turbūt akutį, nu esmė, kad mažas trūkumas, ten mažai tų skilimų. Paskui posūkis ten vienas priekį, kairiai pusėje patrukinės stikliukas, nu tai ten viskas, žodžiu, suprantama. Bet nedidelis trūkumas, tai bet kokiu atveju dėl to nesvarbu. Purvasargis nepatikimai pritvirtintas, nu nežinau, kas jam tas nepatikimai. Nu esmė, tame, jo, ten įrašai patrukinėja, jie ten ir panašiai, ties purvasargiai ten. Bet irgi ten aš nesigilinau ir nesiknisau, ten nepirkau kažkokų naujų purvasargių, nežinau, kad ten jokios šių naudos nėra, būtent šitai mašinai žiūrint. Aišku, aš nu, suprantu, čia yra viskas teisiškai, tie blogumai įsakomi, viskas čia yra, nu, supranti, suprantama, bet nu, nežinau, kaip pasakyti, bet esmė tame, kad dėl šito viso 100 metų mašina važiuoja. Nu ten aišku, reikia pažiūrėti dar kartą į tuos stabdžių vamzdelius įsigilinti, ar ten tikrai jau yra, jie ten parūdyja. Bet jeigu ten spurgyti kažkokią bando lyst rūdelį, tai irgi ten dar, nežinau, kiek ten technikinių dar turi praeit, kad ten kažkas pradėtų normaliai rūdyti. Nu žodžiu. Tai vat ir nežinau, kaip čia apibendrinus tą šitą mano tokį biškį susinervinimą, bet kaip ir aš neturėčiau būti susinervinęs, nes nu yra tie defektai, bet ne ta mašina, kur dėl tokių defektų kabintis. Okei, okay, technikinę varom, nu jie turi teisę prisikabinti. Nu žodžiu, esmė, kad kažkokią idėją, manau, jūs supratot, aš net nežinau, kaip paaiškinti, bet ne visom mašinom lemta, kad jos ten spindėtų iš visų pusių. Taigi, nežinau, ką daryti tokiam šešto, man visiškai nestovi ten ant jo kažką tai daryti, tai tiesiog, nežinau, aš taip, nesugalvoju. Gal norėtų kas nors keisti į kokį nors kitą aparatą, kokį nors ten, nežinau, įdomesnį, ne kasdieną sutinkamą kažkokią tai mašinėlę ten su tais kažkokiais ten defektais. Nu, tipo, kad vietoj kiam šešto pilko dizelio bent jau būtų kažkokia mašina įdomesnė, per kurios biškai ten man įdomiau būtų ten kažką daryti ir aš matyčiau kažkokią ateitį perspektyvą, nežinau. Nu, žodžiu, kažką tai gal kažkam, nes, nu, tipo, šitam kiam šeštam yra dalių, kurios nepigiai kainuoja, tai galbūt kažkam tai vien dėl to įdomu būtų. Bet, tipo, parduot aš nenoriu, nes dovanotas daiktas, tai toks va keitimų variantas visai domintų. Nežinau, nesugalvoju, ką daugiau daryti. Šiaip, jeigu ką, turit kokią idėją, ką man su juo daryti, kad nereiktų ten laiko tiesiog prie jo leisti, tai pasiūlykit komentarus. Nežinau, kažką reiks sugalvoti, nes taip stovėsi ir prūdyje.